Noriu daugiau. Sveiki žinių radijo klausytojai, eteryje laida Noriu daugiau ir aš Neringa Pangonytė Novikienė. Laidoje visada pas mane vieši žmonės tie, kurie nori daugiau iš savo gyvenimo, iš savo veiklų ir kurie kitus motyvuoja įkvepia norėti daugiau. Ne materialiai, bet vidumi, nu, kad ir materialiai, pripažinkim, ar ne. Tai ir šiandieną turėsiu tokią viešnę, kuri tikrai daro wow dalykus. Ir tik priminsiu žiūrovams, kad įrašą laidos galite visada rasti žinių radio tinklapyje ir YouTube kanale. Ir šiandieną sveikinuosi su Inga Jablonske. Labas. Labas, labas. Taip, tai Inga yra tikrai labai šviesus, labai charizmatiškas, gal sakykim, motyvuojantis, įkvepiantis žmogus. Ji yra Wow University įkūrėja, neveltui sakiau, wow žmonės kalvina, tai čia tiesioginė ta prasme. Taip pat dar prisistatinti, ar kiti ją pristato kaip vizionierę, verslininkę. Aš manau, kad mes pasikalbėsim plačiau, koks Ingos yra kelias ir ką ji daro, kuria ir galbūt ką planuoja dar sukurti. Tai galbūt tik pradėsim nuo to, kad aš labiau gal iš pradžių žinojau Wow University negu tave, bet aš manau, kad čia normalu, bet gerai, geras marketingas padarytas taip, ir aš išgirdau apie Wow University, man atrodo, kažkas apie pandemiją. Tai vat mes paliesim ten tą visą veiksmą, kaip ten kas įvyko, bet kas už to Inga yra. Ir dar tarp kitko konferencijose keliose esu mačiusi berods marketingo konferencijų, moteris vizijo, jeigu neklystu, ar ne, tikrai labai matomas veidas ir balsas girdimas. Tai o kas Inga dar yra be viso šito? Arba prieš tai, kas buvo Inga? Nu, pirmiausia, tai tikriausiai tiesiog esu žmogus, kuris nori gyventi realizuotą, laimingą gyvenimą. Ir šalia tų visų titulų ir apibūdinimų, kurie vis tiek yra apie veiklą. Apie veiklą. Esu mama, esu mylimoji, esu draugė savo artimam ratui, tai man atrodo pirmiausia esu žmogus, bet taip prieš Wow University tikrai turėjau labai daug veiklų ir labai skirtingų veiklų ir tas kelias tikrai labai toks vingiuotas nuo karjeros, vėliau savo verslų, vėliau konsultacinio verslo ir po truputį mano kelias po to keliavo jau link sąmoningumo ir būtent su to susijusiu įvairių mokymų, konferencijų, kurias aš pati jau irgi organizavau. Tai gal galima šiek tiek paliesti tą įvairovę prieš tai, kokiu ten darbu teko pabandyti, kad susidaryti vaizdą, vat visgi kokią tą puokštį atvedė tave iki dabartinės veiklos. Mano vis tiek kelias prasidėjo nuo studijų. Aš tokia, žinai, mergaitė, tokia iš Panevėžio, atvažiavo į Vilnių su didžiulė, didžiulė džiaugsminga žinia savo viduje, kad ai, įstojau žurnalistiką, nes tuo metu žurnalistika tai čia buvo didžiausias vienas iš konkursų Lietuvoje. Ir aš įstojau ir atvažiavau ir supratau viskas. Turiu kurti savo gyvenimą nuo nulio, todėl kad tikrai neturėjo galimybės mane palaikyti finansiškai tėvai ar kažkokie kiti artimi žmonės. Ir aš supratau, kad viskas, mano prasideda gyvenime ši ir dabar aš turiu jį susikurti nuo nulio Vilniuje. Ir taip aš ir keliavau, kad pradžiai tai buvo žurnalistika, vėliau viešieji ryšiai, marketingas ir dariau tikrai puikią karjerą toje srityje, jau tikrai nuo pat studijų laikų pradėjau dirbti ir mokiausi kartu, netgi sakyčiau, su Lietuvos rinka, kas yra marketingas, kas yra viešieji ryšiai, nes tuo metu dar net mažai galėjai gauti tos žinių informacijos, todėl mokiausi ne tik Lietuvoje, bet tame tarp ir Londone ir po dariau karjerą. Taip, dariau tikrai puikią karjerą, bet vėliau atsitiko taip gyvenime, kad atsitiko krizė, finansinė krizė. Tai čia 90 metai. Ir žinai, ta krizė buvo pati didžiausia man dovana. Nes jos dėka aš išdrįsau pagalvoti, o kas jeigu aš pradėsiu verslą. Ir būtent verslą ten, kur esu stipriausia, tai vis tiek marketingas, viešieji ryšiai. Ir žinai, iš kitos pusės tai buvo labai juokinga, nes mano tuo metu kolegos irgi bendrakursiai, kurie jau seniau buvo pradėję verslus ir buvo atsidarę agentūras, prisamdė daug žmonių, nemažai kas bankrutavo, nes sunki buvo situacija rinkoje. O aš pagau, o jeigu padaryt kažkaip kitaip? O tu pradėjai tuo metu? Taip, aš uždavau savo klausimą. O kaip padaryt kitaip? O kaip padaryt kitaip? Ir aš tiesiog atradau visai kitą modelį, kad nebūtina priimti darbą daug žmonių, tai reiškia įsipareigoti labai dideliam kaštam kiekvieną mėnesį, bet galbūt galima tiesiog susitarti, atsirinkti ir pasiūlyti bendradarbiauti nuo lotos labai geriems specialistam rinkoje, kurie būtų kaip freelanceriai, kas dabar yra labai madinga, įprasta, populiaru. Dabar tuo metu tai buvo wow, toks naujas tarsi sumanymas. Metai, ne? 90
20 metai. Ir žinai, ta idėja labai gerai man pavyko. Tai vienas dalykas, psichologiškai leido jaustis lengvai, pavadinčiau taip, nes nebuvo tokio, žinai, spaudimo, kad tiek turiu išlaidų į mėnesį, būtinai turiu padengti ir visą kitą. Iš kitos pusės tai buvo labai ir lankstu, nes pagal projektus, pagal klientus, pagal situaciją aš galėjau labai laviruoti, kokią komandą suburiu. Čia buvo kaip tokia projektinė veikla. Yra klientas, yra situacija, tu suburi komandą ir su juo dirbi. Tai man tikrai gerai sekasi. Ir ką darėt? Kokie tie projektai buvo? Būtent ir buvo viskas, kas susijęs su komunikacija, su viešaisiais ryšiais, su marketingu. Nuo įvairiausių. Tai paslaugos klientą, taip, ar ne? Paslaugos taip. Klientą, bet be galo skirtingi klientai, nuo energetikos sektoriaus iki batų, iki grožio paslaugų, ta prasme, kad labai skirtingai. Ir žinai, visą tą darant verslą tuo metu, aš tiesiog supratau vieną dalyką, kad vienu metu, kad aš nebenoriu daryti tiesiog projektų ir imti tiesiog klientų, kurie, na, nori tiesiog užsidirbti pinigų ir mano paslaugos tam reikalingos. Nes tuo metu jau pradėjau į tam tikrų samingumo keliu ir pradėjau mokytis ir emocijų intelekto, labai intensyviai kursus lankiau, labai tam skiriau tikrai daug dėmesio savo gyvenime, nes paraleliai šalia veiklos ieškojau atsakymo, o tai kas mane daro laiminga? Nes darbas, tik darbas, kurį aš tikrai mėgau ir taip daug tam skiriau dėmesio, supratau, kad nėra vienintelis atsakymas į mano visus gyvenimo klausimus. Ir taip jau atsitiko, kad tada išdrįsau ir pagalvojau, kad na, reikia pradėti atsirinkinėti klientus ir dirbti ir imti tik tuos klientus, nes visi ateido tik pagal rekomendacijas, kurie nu, nori kažką gražaus komunikuoti, nori kažkokius šviesius projektus daryti, socialinės įvairias iniciatyvas idėjas. Tai perėjau nuo to prie to ir žinai, tuo metu buvo irgi labai daug žmonių, kurie sakė mano aplinkoj, Inga, nu kaip tu rasi tų klientų, nu kaip tu gali atsisakyti klientų. Ir apskritai dar čia tokia po krizinis laikotarpis, jau tas buvo pikas praėjęs krizės, bet aš žinai, giliai širdyje jaučiau, kad jeigu aš padarysiu šitą pasirinkimą, taip, galbūt pusę metų, tarkim, pusę metų, aš tuo metu taip galvojau, bus sudėtingiau ir tikrai bus mažiau tarsi klientų, bet pradės žmonės vėlgi eiti, šnekėti vieni kitiems, rekomenduoti ir sakyti, kad jeigu jūs šitą norit projektą padaryti, čia yra jūsų geriausias atsakymas, nes tas žmogus tai daro realiai ir ta komanda tai daro realiai, todėl kad jie nori tokius projektus daryti ir tada tikrai dės daugiau širdies, daugiau energijos, daugiau dėmesio. Tai trumpai tariant, pasirinkai imti tik tuos klientus, kurių verslai sutampa su tavo vertybėmis, taip, ar būtent, ne pinigai, o vertybės, taip, pinigai taip, po to. Taip, arba jeigu tai yra, kad ir kažkokios didelės organizacijos, nesgi tikrai buvo ir korporacijos įvairios, bet kurios tuo metu nusprendžia imtis kažkokios socialinės iniciatyvos, kažkokio gražaus, šviesaus projekto. Bet kelias jau taip mano toliau vyko, kad tiesiog mano gyvenime atsirado sunus. Ir paraleliai darbo ir kitų verslų, bet aš manau, čia labai labai ilgai užtrukčiau, apie visus juos pasakočiau, bet atsirado sūnus. Ir žinai, kada atsirado mano gyvenime sūnus, aš supratau tokį dalyką, kad aš noriu kažką naujo sukurt. Labai labai kažką noriu naujo sukurt ir tuo metu, kai jam buvo, tai buvo neįtikėtina, jam buvo tik 4 mėnesiai, man gimė idėja kartu su savo viena mentore, tiesiog pokalbio konsultacijos metu, kad aš noriu padaryti Lietuvoje konferenciją. Sveika ir laiminga mama iš gimė pavadinimas. Sveika laiminga mama, konferencija, noriu surinkti 1000 žmonių. O tuo metu aš mama, aš vežė 4 mėnesių vaikas. Aš turiu idėją konferenciją. Bet žinai, kaip ta idėja gimė labai tokiu netikėtų kampu, nes aš šneku su savo mentore ir aš jai pasakoju apie tai paprastą dalyką, apie tai, kad o kaip aš, kaip man auginti sūnų savo sąmoningai? Kaip tai daryt? Aš nežinau, aš nematau labai daug pavyzdžių. Galbūt aš pati šeimos kažko nesinešiu ir aš nežinau, kaip tai daryt. Nes aš supratau, kad nėra atsakymas, kad, nu, tapai mama ir viską žinosi. Reikia kažkokių žinių. Mano mentoras sako, bet tai tu nori geriausių žinių, iš geriausių pasaulio specialistų. Aš taip, o, nu tai taip, tai aišku, kad taip. Ir taip pat gimė ta idėja, kad aš tikrai negaliu paskambinti kur nors ten super, super dėstytojai pasaulinio lygio ir sakyti, labą dieną, aš noriu jūsų konsultacijos. Bet jeigu aš paskambinsiu ir pasakysiu, o gal jūs norit būti pranešėjai mūsų konferencijoje, tai panašu tai, kad jis sutiktų. Ir taip ir buvo. Taip gimė konferencijos, kurios tikrai ir surinko arti 1000 žmonių. Konferencija sau, bet pakvietė ir kitų. Žinai, aš manau, kad čia yra tas atsakymas, kad jeigu kažkur skauda tau, arba kažkokio atsakymo gyvenime trūksta tau, kažkur tu tiesiog ieškai su savim, o kaip tai daryt, kaip tai daryt. Ir reiškia, daug žmonių to pačio ieško. Daug žmonių to pačio reikia. Ir čia lygiai taip pat įvyko, vat, su ta konferencija 2 metai iš eilės įvyko, surinkdavo arti 1000 žmonių, tai buvo neįtikėtina. Gyvai. Gyvai, vyko ir Siemens Arena, ir Compenso, ir tą konferenciją organizavau aš su visiškai savanorišku
pagrindu dirbančių žmonių komanda, kurie patikėjo idėją, kurie norėjo prisidėti prie tokios gražios idėjos ir taip jinai vyko 2 metus. Bet per tuos 2 metus aš viduj vėlgi išjaučiau, kad kažkas turi gimti naujo ir tada padėjau šoną ir tą konferencijų organizavimą ir leidau savo truputį pabūti tokiai pauzijai, sakyčiau, tai buvo apie 1,5 metų ir paieškot atsakymo, o kur aš galėčiau keliauti toliau gyvenime, ką naujo vėl sukurti, bet sukurti, kad jaučiau, kad mano širdis užsidega, kad man tai svarbu, kad tai vertybiškai atitinka ir kad tai yra reikalinga žmonėm. Aš tiesiog supratau, Neringa, kad sukaupiau tam tikros išminties, tam tikrų atsakymų savo gyvenime, moku daryti gerai dalykus ir nu, norisi sukurti kažką gražaus. Ir čia mes prieinam prie Wow University, ar dar čia kažkas taip, kita buvo? Ir čia jau prieinam prie Wow University. Vis tiek kažkoks tai impulsas buvo, aš atsimenu, kai aš norėjau daryti mokymus, čia dar prieš pandemijas irgi, kai tik gyvai vykdavo, turėjau tokį kaip ir mintį, idėją, mokymus, ir, bet žinai, kaip būna, vat kažkaip taip, kamuoliukai kažkokie aplinkui, bet nieko nesueina į vieną vietą. Taip. Ir aš susapnavau pavadinimą, noriu daugiau, tarp kitko pavadinimas buvo, ir geras. Tai buvo mano mokymai, asmeninių pokyčių programa, mokymai, noriu daugiau. Dabar jau nevyksta, viskas varkoja, čia ne reklama, bet po to viskas virto, nes ta tematika, kad nori kažko daugiau, taip. Ar ne, nori keisti, tai vat virto ir į laidą. Tai aš, pavyzdžiui, susapnavau tą idėją ir man atsikėliau ryte, viskas, aš pasirašiau planą, yra, aš pradedu daryti. Kaip tau visi tai susidėlio, nes tai ir pavadinimas, ir konceptas, ar ne? Tai ne tai, kad noriu kažką daryti, darau, bandau, bet aš kiek atsimnu lyg ir jeigu neklystu, jūs startavot, tai dar galėsi gal patikslint tą pilną pavadinimą, čia ne UAB, ne verslas, o socialinis, ar ne? Taip, iš tikrųjų vadinatės. Jūs startavot iš karto labai tvarkingai, taip gražiai. Ne tai, kad pabandau, darau, augu, bet jūs iš karto startavot Wow University. Taip. Tai kad startuot reikia susidėlioti, reikia idėją, tai vat kaip čia atrodė? Ne taip sudėtingai, kaip atrodo galbūt, o kita vertus, labai gražų filmą mačiau dabar, I Can't Believe, man atrodo, vadinasi jisai, apie tokį nuostabų atlikėją, kurio ten tikrai jis ir realus, neatsimenu pavardės ir vardo, bet pati mintis. Ir ten klausė to žmogaus, nes tai yra reali istorija, pagal ją kinas sukurtas, ir to žmogaus klausė, tai kaip tau gimė šita daina? Daina, kur ten bestselleris pasaulio lygi. Sako, per 5 minutes. Ir po to parodo visą filmą, kurioje yra viso jo gyvenimo istorija, visas skausmas, kur tas žmogus praėjo, visos dramos, visos traumos, visi dalykai, ir tu supranti, kad I Can't Believe, taip ir vadinasi daina, yra būtent apie tai, kad tavo gyvenimo visa ta istorija virto į kažkokį atsakymą, kažkokį tai atradimą, tavo vidinį, žinai, tą tokią eurika momentą. Tai aš galėčiau pasakyti, kad tikriausiai mano šita istorija, kaip gimė Wow University idėja, yra labai panaši. Panaši tuo, kad aš lygiai taip pat 1,5 metų, darydama pauzę, vis galvoju, o tai kas toliau, nes aplinkui visi kažką daro, o aš priemus sąmoningą sprendimą, pauzė, aš turiu išjausti, nes sociumas visada ateis ir pasiūlys, sakys, darykim tą, prisijungti ten, ir būtent, kai vyko šitą pauzę, tai buvo tiek intensyvų įvairių pasiūlymų, prisijung prie tokio projekto, prie tokio verslo, ir aš visi čiu, nu dar ne tai. Ir labai gerai taip atsimenu tokį akimirksnį, kada jau sėdžiu prie jūros dar, jau turiu grįžti čia į Vilnių, toj bus rugsėjo mėnesis, visi čia bėgsim, darysim darbus, projektus, skubėsim. O aš dar neturiu tos idėjos. Ir aš taip skambinu irgi savo mentoriai ir klausiu, sakau, tai ką man dabar daryti? Aš dar neturiu tos idėjos, praėjo 1,5 metų, man toj reikia grįžti į Vilnių. Visi aplinkui lėks, darys gražius dalykus. Aš nežinau, ką toliau noriu daryti. Jis sako, viskas susidėlios. Patikėk, viskas susidėlios. Ir aš kažkaip taip nurimau viduje, grįžau Vilnių, pradėjau susitikinėti su žmonėm, čia buvo rugsėjo mėnesis 19 metų, dar prieš pandemiją. Ir aš staiga turėjau tą labai labai gilų išgyvenimą, kaip realiai jaučiasi moteris savo gyvenime, kada jin tarsi jaučiasi truputį iškritus iš gyvenimo, kas dažnai beje vyksta tikriausiai ir motinystės atostogų metu. Atrodo visi tokie sėkmingi aplinkui, viskas taip jiem gerai pavyksta. Ir aš tuo metu kažkaip taip išgyvenau va tą vat jausmą gilį viduje, kuris anksčiau mano nebuvo išgyventas. Kad aš nieko nežinau, aš kažko nemoku. Ir aš prisimenu labai gerai, aš vieną dieną va taip išgyvenau tą jausmą, leidau jame savo pabūti. Ir aš atsimenu, gerai, aš grįžtu vakare namo iš kažkokio susitikimo, pietų, atsisėdau šalia, kažkaip vyras buvo namie, atsisėdau šalia ir sakau, aš žinau, ką aš darysiu. Tik sakau, daug moterų taip jaučiasi, kiekvieną dieną, labai dažnai, ypatingai tam tikrais gyvenimo epizodais, kaip ir minėjau, motinystės, tarkim, atostogos. Aš sakau, kažką turiu su tuo daryti. Ir tada, vat, po truputį gimė idėja,
kad turi atsirasti erdvė Lietuvoje, kur mūsų, va, tos lietuviškos moteris, mes, aš, tu, galėtume gauti įgūdžių, įvairių įgūdžių. Tuo metu iškart buvo aišku, kad mes labiausiai norim šnekėti, aš labiausiai noriu, kad tai būtų aktualių tų įgūdžių, tai yra ateities tų vadinamų softinių įgūdžių integracija į moterų gyvenimą, nes tai yra tie įgūdžiai, kurių reikia visą laiką, šiandien, rytoj, kiekvieną dieną, todėl kad tai yra kūrybiškumas, kritinis mąstymas, kooperacijos įgūdžiai. Ir aš taip jaučiu, viskas turi gimti aplink tai kažkas tai gražaus. Ta vat erdvė, kur mes mokomės, kur mes stiprėjam, kur mes paimam viena kitą už rankos, vedam į priekį ir taip auginam savyje ne tik pasitikėjimą, realizacijos jausmą, bet ir tuo pačiu jaučiamės laimingesnis. Tai va taip, tokiu, sakyčiau, netradiciniu keliuku prasidėjo šitą idėją, kuri vėliau aišku modifikavosi, ten gimė pavadinimas, gimė esmė ir atsakymas, o kaip tai turi atrodyti, kad tai turbūt kaip universitetas, neformalus. Po to užtrukom, bet ne tiek ir ilgai. Idėja gimė rugsėjo gale, o mes startavom su pirma pilotinė grupė jau per pandemiją 20 metų kovo mėnesį ir tikriausiai vieninteliai Lietuvoje visiškai susiruošė dirbti online būdu su viskuo, šventėm, networkingo vakarais, paskaitom. Bet tuo metu kita idėja gimė 19 metų vat, tą rūdienį, tai ir kai aš eidau ir dalindavus ir sakydavau, kad tai vyks online. Visi sakydavo, tu išpratėjai, kas norės online dalyvauti tavo tai, šventėse? Ar neturi tą pandemiją, bus išpranašavus atvedus. Dar truputį pratęsim iš karto apie tą pandemijos startą, tik aš noriu trumpai pakomentuoti, kad labai džiaugiuosi, kad tu pasakoji apie tą, žinai, tą sunkumų laikotarpį, kai tu apskritai buvai pasimetus, nežinojai, ką daryti, nes tikrai, manau, mūsų laidos auditorija daug yra arba šitame etape, ar buvę, ar žinau, ką tai reiškia. Ir aš pati tikriausiai, nežinau, nebuvus, nes pas mane vienu metu norisi 5 dalykus daryti visada non-stop, bet yra pasimetus žmonių ir aplinkų ir jie galvoja, kad reikia iš karto, kaip tu nieko neveiksi, kai tu sakai, kad išbuvai, išlaukiai ir sąmoningai nepriėmiai. Taip. Labai ačiū už šitą padrasinimą, manau, kad daug kam bus naudinga. O dabar pratėsim iš karto apie pandemiją. Tai startavot per pandemiją. Taip. Tai kaip atrodė ta pradžia, pati pradžia, kaip reagavo dalyviai, taip, kaip reagavo rinka apskritai, ar ne, ir kaip atrodė ta pradžia, kokius iššūkius, gal kaip tik viskas buvo labai lengva. Žinai, kaip visą laiką nėra juodo balto. Buvo ir lengva, ir sunku vienu metu. Kaip ir minėjau, kadangi idėja buvo daryti viską online, tai mes tikriausiai vienintelį galėjom, ir buvom pasiruošę, ir galėjom veikti, ir duoti paskaitas visus užsiėmimus online. Ir vėlgi, kodėl tas online? Nes atrodo, kad tai kaip čia intuityviai aš taip išjaučiau, kad tai bus, kad bus pandemija ir kad onlainas ir bus vienintelis atsakymas. Taip tikriausiai dalis tiesos ir būtų, kad kažkokia intuicija man pasufliravo, kad taip bus įprasta mokytis, kad tai bus patogu mokyti žmonėm ir panašiai. Bet, žinai, priežastis kaip buvo ne čia. Priežastis buvo tame, kad nuo pat pirmos sekundės, kada gimė šitą idėją, aš supratau, kad noriu sukurti tokią erdvę mokslui. Ir po to prie to noro, aišku, prisijungia vėl labai daug, pradžiai tik savanorių, po to jau ir komandos narių, kur galėtų mokytis bet kokia moteris. Kad tai netaptų toksai, žinai, toks dar vienas išskirtinių moterų klubas, išskirtinių, tai turiu minti tokią VIP, taip aišku, kiekviena mes išskirtinė, bet kad tai būtų erdvė, kur bet kokia moteris, nepaisant kokia jos socialinė padėtis, kokia jos patirtis, kokia gyvenimo situacija, kuri yra šiuo metu. Ir mes turim tokiųgi dabar gražių pavyzdžių, kada pas mus mokosi universitete stipendijas dėka verslo gavę moteris, tarkim, slaugančios sergančius vaikus, arba šiaip artimuosius namie. Ir jos gali mokytis. Jos gali mokytis nepaisant, ar jos yra ligoniniai, tai ar namie. Jos negalėtų atvykti dažniausiai. Taip. Taip, idėja buvo ir tas sumanimas online iš tokio vertybinio pagrindo, bet aišku, atėjo pandemija ir pasirodė, kad tai teisingas atsakymas visiems mums, ne tik tai kažkokiam išskirtiniam grupėm. Ir jeigu klausė, ar sunku, ar lengva, tai iš vienos pusės buvo lengva, nes mes buvom susiruošę, mes galėjom viską daryti online, nes mes startavom savaitę laiko nuo pirmo to mūsų uždarimo namie. Savaitę laiko. Bet iš kitos pusės buvo ir labai sunku. Kodėl? Todėl, kad kadangi tai yra nevyriausybinė organizacija, kaip socialinis verslas irgi veikianti, mes tikrai ieškojom rėmėjų, ieškojom partnerių, kurie prisidėtų, patikėtų idėją ir mes jų tikrai buvom radę. Ir žinai, kada atsitiko tas penktadienis, šiam atrodo buvo taip, čia taip. Buvo penktadienis, kada 13. Pasakė, viskas, mes uždarysim jūs namie. Kovo 13, mano vyro gimtadienis. Tai tą pačią dieną atsitiko kas? Tą pačią dieną visi mūsų rėmėjai pasakė, labai atsiprašom, bet mes nežinom, kokia yra ateitis. Ir atsiprašom, bet pinigų neduosim. Žinai,
apie šitą pašnekėsim, dabar labai daug dėmesio skirsim, tik turim padaryti trumpą pertraukėlę ir mes visai netrukus sugrįšime. Noriu daugiau. Grįžtame į eterį, čia laida Noriu daugiau ir šiandieną kalbuosiu su Inga Jablonske, Wow University įkūrėja, Wow moterim. Ir Inga kaip tik prieš pertraukėlę baigė pasakoti, aš nukirtau, nes labai labai pikantiška, nežinau gal kaip pavadinti, aštri įdomi vieta apie tai, kaip pandemijos metu pradėjo savo startą su mokymų grupėmis, dar net nepradėjo prieš startą savaitę. Visi rėmėjai, visi finansuotojai atšaukė savo pasiūlymus, nes tai buvo diena, kada buvo paskelbta pasaulinė pandemija. Tai kas vyko, Inga, dėl to? Ir dar tą pačią dieną. Ir dar tą pačią vėlgi, dieną. Ta pati diena, penktadienis, mums paskelbė, kad mūsų uždaro visi namo. Nu, mes tiesiog turėsime izoliuotis ir sėdėti visi namie. Tai ne tik, kad dingo staiga, nu kaip dingo, atšaukė savo pagalbą, pavadinkim, visi mūsų rėmėjai, bet ir visi žmonės, su kuriais mes dirbam freelance'o pagrindu, nu turim minty, žinai, ten kažkas website'ą kūrė, kažkas kažkokius tekstus daro. Tai tikrai buvo nemaža ta išorinė komanda, kuri prisidėjo, kad toks projektas gimtų. Visi tą pačią dieną atsiuntė sąskaitas, todėl, kad bijo, o kas bus? Ir netgi dalis mūsų, mes tuo metu buvom surinkę beveik pilną grupę pilotinę, mes norėjom startuoti nuo 300 moterų, mes praktiškai turėjom pilną grupę, mokslai turėjo prasidėti už savaitės, ir dalis moterų pradėjo rašyti, kad aš labai atsiprašau, bet grįžinkit mums vis dėlto pinigus, nors ten labai simbolinė suma buvo virš 100 eurų. Už didžiausią fainą kursą, todėl, kad aš nežinau, kokia mano ateitis, aš bijau, kad gal valgyti vaikam neturėsiu iš ko pirkti. Ir žodžiu, tą dieną mes gavom nemažai tokių prašymų, mes padarėm tą pačią dieną visiems grąžinimus be abejo, ir tada taip su komanda atsisėdom ir galvom, o tai kas toliau? Aišku, paraleliai dar skambino ten ir tarybos nariai, kai kurie dėsiu, tai ir maždaug taip, na va, tai kaip dabar bus, ar startuosi, tai gaila tikriausiai idėja, galbūt jau pasibaigė neprasidėjus. Mes sakom, viskas gerai, mums reikia pasitarti, pabūti su komanda. Ir buvo savaitgalis, nuostabu, kad buvo savaitgalis, aš komandai kažkaip irgi tuo metu sakau, mes turim padaryti irgi pauzę, vėlgi pauzę, ir pajausti, o kas toliau. Ir per tą savaitgalį mes buvom susitarę sekmadienį pasidaryti vakarės skambutį, kad prieš darbo savaitę suprasti, ką mes darom, kaip mes judam, nes kitą dar savaitę jau turi startuoti kursas. Ir per tą savaitgalį mes taiga į elektroninio pašto adresą, kur galima buvo registruotis moterim, kurios norėjo gauti stipendijų dėka nemokamai mokslą, todėl kad mes turėjom tokį modelį, kad mes kreipdavomės į vairius verslus ir prašydom, kad jie tarsi steigtų stipendiją, sumokėtų už jų mokslą ir pradėjo tokių moterų vis daugiau ir daugiau rašyti, kad o tėve, kaip faina, nes aš ten tarkim saugau savo vaiką, tai reiškia, aš būsiu ligoniniai, tai reiškia, kad manęs net artimieji negalės tuo metu lankyti ir tai iš vis vienintelis šansas man jausti, kad aš dar gyvenu gyvenimą mokytis pas jūs. Ir mes suskambėm sekmadienį, aš kažkaip komandai pajaučiau, kad perskaityti turiu keletą tų laiškų, mes pradėjom skaityti tos laiškus, išjausti, kas gyvyksta, kaip tos moteris jaučiasi. Ir mes supratom, kad tai, ką mes darom, yra taip beprotiškai reikalinga, mes tiesiog negalim to nedaryti. Ir nuo pat pirmadienio mes tiesiog pradėjom vėl eiti į verslus, prašyti pagalbos, kad steigtų stipendijas, kad dar daugiau priimti moterų, kuriam labai labai reikia, bet kurios galbūt negali dėl labai skirtingų priežasčių. Ir neįtikėtinas įvyko stebuklas. Mes per tą savaitę surinkom tikrai nemažai stipendijų, virš 60. Ir mūsų grupė vėl atsinaujino iki mūsų norimų 300 žmonių. Ir aš supratau, kad netgi kaip būtų sunku, ir tikrai tie verslai, pas kuriuos ėjom, irgi buvo ir pasimetę, ir visa kita. Bet žmonės yra geri. Ir jie labai patiki, kada tai yra nuoširdu tikra, ir kitų realiai jauti, kad gali prisidėti prie pokyčių. Tai tikrai drąsiai sakau, įvyko stebuklas, ir mes startavom vis dėlto taip, kaip ir planavom, su pilna surinkta grupė. Aš manau, kad čia ne stebuklas, čia yra jūsų viso bendro darbo, tos energijos gal didelio, kaip se pasakyti, efektas ar ne. Ir tikėjimo tikriausiai. Tai tikėjimo ir kiti tai, galbūt tikėjimo. Ir metė tuo metu savo planus ir tiem verslam kažkas atsilaisino, galbūt jie tikrai pamatė, kad čia yra, jau jeigu kažką padarysiu, tai padarysiu šitą, padėsiu ar ne. Bet būtent, Nerga, būtent, aš manau, kad netgi tu labai gerai papildėjai, akcentą gerą labai uždėjai. Aš manau, kad vat, kaip tu ir minėjai, kad klausosi galbūt žmonės, kurie nori kažko, bet gal ne iki galo drįsta, galvoja, o kaip, o, nu, įvairių turime klausimų ir abejonių. Tai mano visą laiką tikriausiai numeris vienas atsakymas, kad labai svarbu tikėti tuo, ką darai. Ta prasme, tu turi tiesiog visų savim tikėti, netruputį. Ir pabandyti, aš dabar pasakysiu, aš lygiai taip ir tau parašiau ir dar keliam kitiem žmonėm. Iš pradžių galvoju, nu ne, šitie tai neis, pas mane laida, kas čia aš tokia, niekas čia nežino. Klau, aš
paimsiu ir parašysiu, o kas čia dabar nutiks, man pasakys ne. Ir man taip atsakymai, taip, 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 taip. Ir galvoju, ir vat kaip tu sakei, konferenciją organizuodama, o koks kitas būdas tu žmonės pakalbinti? Tai man ir taip, kitas būdas sėdėti laidoje juos kalbinti, ne? Tai tikrai tie momentai, aš nemanau, kad čia yra stebuklas, jie dėl to, kad tu darai tuos dalykus, kad komanda tą daro, kad jūs tikit ir jūs nueinat pas žmonės ir pritraukit, kad tikit. O dabar dar prieinant prie tų, sakykim, tavo, ar ne, tai visgi tavo projektas, nu, sakykim, verslas, ne tas standartinis verslas, bet esi tu priekyje ir už jo, kokie tavo didžiausi sunkumai po to bevystant. Taigi visgi darbas su žmonėm, daug žmonių, ar ne? Gal ne su žmonėm didžiausiai sunkumai. Nuo to laiko praėjo 3 metai. 3 su puse metų. 3 metai su puse ir viskas vyksta toliau. Kaip ta kelionė atrodo, jeigu trumpai, kokie didžiausi asmeniškai sunkumai buvo tą verslą vesti į priekį? Pirmiausia, tai aš manau, kad sunkumai tokio pobūdžio kaip mūsų organizacijos, tai yra VA University, nes mes esam tokia nevyriausybinė organizacija, brūkšnelis socialinis verslas. Tai visą laiką ir didžiausias iššūkis monetizacija šitos veiklos, nes nori daryti labai kokybiškai dalykus, nenori bet kaip daryti. Tapsi, mano moto apskritai, ką bedarai gyvenime, turi daryti meistriškai. Tai noriu daryti gerai, noriu daryti kokybiškai, noriu suteikti pačią didžiausią vertę kiekvienai moteriai, kuri ateina ir prisiliečia prie mūsų veiklos, kuri studijuoja ir panašiai. Ir savai aišku, kad tai padaryti reikia daug žmogiškųjų resursų, kitų įvairių resursų, technologijų reikia įvairių ir panašiai. Ir tada didysis klausimas, kaip tai monetizuoti, todėl kad nėra noro paimti iš žmogaus kuo daugiau, noras kaip tik kuo mažiau, todėl kad labai skirtingos moteris, skirtingi jų gyvenimai, skirtingas galimybės galų gale. Ir tada didysis iššūkis darant va tokio pobūdžio, sakyčiau, veiklą yra, o kaip tai monetizuoti, kad užtikrinti viso to administracinio aparato irgi gyvavimą. Ir aišku, tada atsakymas yra labai skirtingų ieškoti būdų, būtent monetizavimui. Tai turi minti ir eiti į vairius fondus, eiti, nežinau, įvairias teikti paraiškas, labai skirtingai išskaidyti galimybės, kaip tu gali pritraukti lėšas, kad šita organizacija būtų tvari. Nes ir viskas yra apie tai tvarumą. Darai, ne? Tu visą tai darai. Be abejo, aš bet su komanda. Ir aš labai džiugiuosi, kad tikrai į komandą vis ateina nuostabių žmonių, talentingų žmonių, kurie patiki šitą idėją, kuriam labai svarbu ne tik, kad gauti gerą atlygimą, dirbti fainoj organizacijoje, nes mes fainiai, tipo, bet kuriam nu realiai rūpi. Kur realiai nori prisidėti, kad moterų galimybės būtų Lietuvoj lygiavertės, kad moteris jaustųsi gerai, kad moteris galėtų kurti savo gyvenimą taip, kaip jos nori, gyveninti savo svajonės norus. Ir kada, žinai, susirenka komandos žmonių, kuriem irgi tai yra svarbu, tu visą laiką atrasi, kaip padaryti dalykus. Nes kaip, aš manau, yra sekantis atsakymas. Taip. Pirmas atsakymas, su kuo? Kas taip pat tiki, kad eitų lygiavertiškai su tavim kartu, kaip būtų jo pačio idėja? Ir mes po to matom visą tą rezultatą, dalyvaujam, kažkur skaitom, mokomės, bet kiek iki to buvo nudirbta ir pereita ir kasdieną daroma. Vat šitą dalyką reikėtų įvertinti ir tie, kuriems atrodo, kad viskas, oi, kaip faina, čia organizacija, jau senas pakalbėjo, bet kiek viso to verda už nugaros ir iš tikrųjų reikia panešti ir kaip mylėti savo darbą, kad visą tai darytum. Laida eina visiškai į pabaigą, kad ir kaip būtų gaila, dar pas mane liko apie pusę klausimų, nepaklaustų, bet manau tikrai vertingas pokalbis bus ir besiklausantiems ir pabaigai norėčiau. Ai, dar vieną klausimą turiu prieš paskutinį. Dabar labai populiaru visi šitie mokymai, įvairūs mokyklos, klubai, neformalų, senokie, trečiokie, Lietuvoje ir užsienyje kas pasiekiama. Kaip tu galvoji, ar Lietuvoje dar ne per daug mokinančių, nes dabar jau truputį specialistas ir mokinu. Ar dar mums reikėtų pasistiepti? Aš tai vis tiek atsakymą į visus klausimus, tikriausiai iš panašaus pobūdžio turiu vienintelį kokybę. Kuo daugiau bus kokybiškų mokymų, to bus tik geriau, todėl kad aš tai tikiu idėja, kad mokytis reikia visą gyvenimą. Vien dėl to aš ir esu tas žmogus, kuris pasakė, kad reikia, kad Lietuvoje būtų VA University. Nes aš tikiu žmogaus evoliuciją, aš tikiu, kad mokytis mes tikrai turim visą gyvenimą. Ir tai yra ne tik tai atsakymas, kaip būti laimingu, realizuotų, turėti įgūdžius, kurių reikia darbo rinkoje, bet taip pat jaustis laimingu realiai savo gyvenime, nes tu nuolat praplėti požiūrį apie save, apie žmones, apie situacijas, apie veiklas. Tai kuo daugiau bus kokybiškų, pabrėžiu žodį, kokybiškų mokymų Lietuvoje, tuo geriau. Ir aš tikiu, kad kiekvienas geras mokytojas, bet tikrai geras, kuris ne tik teoriškai perskaitė dalykus, bet kuris savo patirtim praėjo. Aš manau, kad mokytoje reikia rinktis ir situaciją, kur tu nori mokytis pagal tai, bent jau aš taip renkuosi savo gyvenime, nes tikrai nuolatos, pavyzdžiui, turiu mentorių, ar ne? Kaip aš renkuosi? Aš tikrai nesirenku žmogaus, kuris ten žino teoriją, ten gali man gerai papasakoti. Teorija, aišku, irgi yra svarbi. Aš renkuosi praktiką.
praktika tai reiškia žmogų, kuris savo kailių patyrė, kuris savo kailių padarė visas klaidas ir to, tame tarpe atradimus. Tai kaip sakau, jeigu nori pas kažką mokytis, pasižiūrėk, ar tas žmogus tau imponuoja. Ar tu jauti, kad jis daro arba gyvena taip, nes būna ir gyvenimo būdo mokytumų, tai ar daro arba gyvena taip, kaip tu norėtum, būtent toj vietoj, kur tau svarbu, kas tai bebūtų, sportas, meditacija, verslo dalykai, ar ta žmogus padarė arba gyvena taip, kaip tau norėtųsi ir jeigu taip, eik pas tą žmogų. Nes pirmiausia yra žmogus, daugiausia gali gauti vis dėlto tikrai ne iš knygų, ne iš, nežinau, ten, pasižiūrėti kažkokius YouTube dalykus. Aišku, faina, nuostabu, reikia nuolat save šviesti, aš irgi klausau ir podcastų ir panašiai. Bet jeigu nori gauti realią patirtį, realią tokią, sakyčiau, perdavą, toks būtų žodis galbūt, tikrai turi mokytis žmogaus. Reikia ir atrasti savo žmogų. Kuo daugiau tikriausiai pasirinkimo yra, tuo geriau, nes tarp tos gausos ir tie kokybiški atsiras. Jeigu bus tik 5, tai nebūtinai kokybiški. Jeigu 100, tarp 100 bus tikrai kokybiški. Žinai, yra tas geras, sakyčiau, budistinis pasakymas, kad bus mokinys bus ir mokytojas. Taip. Tai tikrai kiekvienas mokytojas suranda ir savo mokinius, ir kiekvienas mokinys Taip. Suranda savo mokytoje. Tai dėl to aš manau, kad nėra atsakymo vienareikšmiško. Atsakymas yra, kas Taip. Tau šiuo metu yra svarbu, kokį tu sprendi iššūkių klausimą tu nešiosi su savimi ir kas tą atsakymą jau yra atradęs. Ir visiškai pabaigai, kad ir kaip norėčiau dar valandą kalbėtis, kaip minimum, palinkėjimas auditorijai, kurie dabar klauso ir jaučia, ką tu kalbi ir galbūt savo norėtų pradėti, bet bijo, ar ne, ir koks būtų palinkėjimas padrąsinęs. Žinok, labai labai paprastas palinkėjimas, ką mes jau šiek tiek palėtėm ir Neringa, tu akcentavai labai gražiai, palinkėjimas būtų va tikėti, jeigu kažką nori daryti savo gyvenime, nesvarbu, kas tai bebūtų, karjeros pokytis, naujas verslas, startupas, galbūt gyvenimo kažkoks pokytis, nu tu turi tikėti tuo dalyku, tu turi tikėti, kad tai yra tavo teisingas pasirinkimas, ta kryptis, kur tu nori eiti visu savim, vat ne 10% savo lastelių, bet visus 100% savo lastelių ir tu galėtum, aš pasakysiu taip, nu pasirašyti tiesiog krauju po tuo. Žinai, vat kaip pasirašytum krauju, vat viskas. Ir aš viskas. Tai darysiu ir darau. Ir eini ir darai. O kad bus sunkumų, kad bus iššūkių, jų bus labai daug. Netgi jeigu darysi pačią gražiausią veiklą, kaip vat man dažnai sako, kokią fainą veiklas darot, kaip nuostabu. Tai yra tiek daug iššūkių kiekvieną dieną, tiek daug sunkumų, bet jeigu viduj tiki ir jeigu dar turi šalia žmonių, kurie tiki, bet ką gali veikti. Bet ką, nes viskas prasideda kur, aš tai sakau širdyje. Dėl to labai linkiu tikėti tuo, ką darote, susirasti bendraminčių, nes tai yra be galo svarbu, nes tai bus tie žmonės, kada galbūt, kai jūs jau negalėsit tą dieną eiti, eis už jūs, o kitą kartą jūs juos pavėsit į priekį. Ir tiesiog eikit ir darykit ir mokykitės iš klaidų, nes aš manau, kad gyvenime klaidų nėra, yra tik tai iš klaidų gimstantis nuostabus atsakymai, kažkokie tai atradimai, kurie daro mus išmintingesniai žmonėm ir iš jų susikuria vėlgi kažkas gražaus ir kokybiško. Aš net neturiu ką pridurti, aš visat dabar esu euforijoje nuo tokio gražių žodžių ir minčių, tai ačiū labai Inga, kad šiandieną atvykai, žinau, dar turi ir šventę šiandieną, tai linkiu gero vakaro, klausytams palinkėsiu taip pat gerų emocijų, gerų minčių, ryšto pokyčiams, o jeigu pokalbį įsijungėt tik į pačią pabaigą, tai įrašą visada rasite Žinių radijos svetainėje ir YouTube kanale, o aš Neringa Pangonytė Novikinė ir laida Noriu daugiau, pasimatysime kitą savaitę. Iki. Ačiū, kad pakvietėt. Noriu daugiau.